minutos iki 24 sekundės. Taigi, broliai, dėl Jėzus kraujo įgavę pasitikėjimo įžengti į šventovę naujų ir gyvų kelių. Jo atvertų mums pro uždangą, tai yra per jo kūną. Turėdami didį kunigą Dievo namams, ateikime su tyra širdimi ir giliu tikėjimu, apvalę širdis nuo nešvarios sąžinės ir nuplovę kūną švariu vandeniu. Išlaikykime nepajudinamą vilties išpažinimą, nes ištikimas tas, kuris yra davęs pažadus. Sergėkime vieni kitus, skatindami mylėti ir daryti gerus darbus. Aš atrandu, kad šie žodžiai yra labai universalūs. Ir ypatingai, kada mes sakom vėlgi metų pabaiga, permastom, galvojam, žiūrim ir galvojam, kiek mes paaugome savo tikėjimą arba kokia linkme mums reikėtų augti. Taigi šitie Pauliaus pasakyti žodžiai, išlaikykime nepajudinamą vilties išpažinimą, yra labai prasmingi, yra labai svarbus. Ir aš manyčiau, kad kiekvienas iš mūsų savo širdyje turime tą troškimą geriau pažinti Dievą, atsiduoti jam, tarnauti jam. Ne viskas mums visada gerai išeina, bet Paulius sako, išlaikykite vilties išpažinimą. Ne tik tai teoriškai, bet laikykite tos vilties visą savo širdimi, pasitikėdami Dievo pažadais ir žinodami, kad Dievas yra pirmas, kuris ateina mums į pagalbą. Taigi Paulius dar sako, sergėkime vieni kitus. Kitas vertimas sako, būkime dėmesingi, skatindami mylėti ir daryti gerus darbus. Sergėkime vieni kitus. Apmąstydamas tuos žodžius ir galvoju, žinot, mes dažnai turime savo tarpę draugų, pažįstamų, artimųjų, tikinčiųjų, brolių, sesijų rate. Mes matome, kada ne viskas gerai vyksta, ne? Ir čia, kada Paulius kalba, sergėkime vieni kitus, jis sako, tikrai būkime tas sargas vienas kitam. Atsimenat, kada kilo maištas, ne maištas, atsiprašau, bet tas nesutarimas tarp pirmųjų dviejų brolių, tarp Adomo sūnaus Abelio ir Kaino. Ir kada Dievas atėjo ir sužinojo, kad Abelis buvo nužudytas, atsimenat, ką Kainas sakė? Argi aš turėčiau būti savo brolio sargu? Ar aš turėčiau būti savo brolio sargu? Jis galvojo, kad tai man nerūpi, man nereikia jo rūpintis, man nereikia jo prižiūrėti ir dabar jis galvojo, kad jis bandys tai paslėpti, niekas tik to nesužinos, ką jis padarė dėl savo brolio. O čia šiame laiške mes skaitome, kad Paulius ragina iš tikrųjų rūpintis vieni kitais, sergėti vieni kitais ir būti savotiškų sargų. Aišku, mes turėtume būti labai apdairūs ir išmintingi, kad nebūtume tokie sargai, kurie matome brolio arba sesės akyje kažkokį šapelį, norime būtai jį išimti. Čia turėtume būti labai tokie subalansuoti ir išmintingi. Taigi šis Pauliaus įsivaizdavimas parodo jo susirūpinimą. Susirūpinimą krikščioniškų santykių, vystymusi tarp krikščiųjų. Tame santykyje su juo supančiu pasauliu ir be jos abejonės jų tarpusavio santykiuose. Taigi tai mums parodo apie jo tikėjimo ir krikščioniškos vienybės supratimą. Iš tiesų, pats Paulius buvo išmintingas ir kaip mes ten skaitome jo kitose laiškose, gyvos tikėjimo šventovės statytojas. Jis buvo atsidavęs tikėjimui, jis buvo atsidavęs tai meilei, kurią gavo iš Jėzaus ir su visu atsakingumu norėjo perduoti tai visiems kitiems, kuriems skelbė Evangeliją apie Jėzų Kristų. Jis taip pat suvokė krikščionių tarpusavio santykių svarbą tikinčiųjų tarpe. Ir aš norėčiau, kad mes dabar atkreiptumėm dėmesį į tris, atrodo tokius nepastebimus faktorius, kurie yra nagrinėjami mūsų tekste. Pirma, tai yra tarpusavio pagarba. Būkime dėmesingi. Ką tai galėtų reikšti kiekvienam iš mūsų? Kaip mes galime būti dėmesingi vieni kitiems? Manyčiau, kad mes turėtumėm padaryti žmogų ypatingo susidomėjimo objektu, kad mes turėtumėm skirti pakankamai laiko tam, kad galėtumėm išklausyti jį, kad galėtumėm jį išgirsti, kad galėtumėm jį suprasti. Žinot, kaip dažnai būna tai, kad žmogui reikia rinkti to, kas jį išklausytų. Ir jeigu atsiranda, kas jį išklauso, tam žmogui tarsi akmuo nuo širdies nusirita. Ir kaip yra sunku, kada žmogus yra niekieno negirdimas, niekas neturi laiko praleisti su juo. Ir iš tikrųjų, kada mes pagalvome apie tą dėmesingumą vienas kitam, aš galvoju, kad didelė dovana, kurią mes galime padovanoti savo artimam, tai yra padovanoti truputėlį laiko. Būti dėmesingų klausytojų, išgirsti, išklausyti ir padrasinti tada tą žmogą.
Šventas raštas kviečia mus susimastyti, kaip mums sekasi. Kviečia mus peržiūrėti mūsų kelius, mūsų darbus, taip pat ir nuostabius Dievo darbus, ką jis daro mūsų gyvenime. Antras momentas, kas yra pasakyta šiame tekste, skaitytis vienas su kitu. Skaitytis vienas su kitu tai reiškia suvokti visiems mums būdingą nuodėmingumą ir silpnumą. Ir štai romiečiams laiške mes skaitome tokį tekstą, romiečiams 6 skyrius, 19 eilutė. Yra pasakyta, aš kalbu kaip žmonėms įprasta, atsižvelgdamas į jūsų kūnišką silpnumą. Kai buvote atidavę savo kūno narius vergauti netyrumui ir nedorybei, kad elgtumėtės nedorai, tai dabar atiduokite savo narius tarnauti teisumui, kad taptumėte šventi. Suvokdami savo silpnumą, savo nuodėmingumą, mes galime iš tikrųjų prašyti ir ieškoti tos dieviškos pagalbos, tos jėgos iš aukštybių ir padėti vienas kitam, nesuklūpti, bet atsikelti ir vėl toliau siekti Jėzus pėdomis. Dar yra labai svarbus momentas, tai saugoti vienybės dvasę savo aplinkoje. Šėtonas, žinot, iš tikrųjų nori pasėti tą nepasitikėjimą. Jis tai darė nuostabiai, atliko tokį darbą danguje, dėl ko tikrai jam nebeliko vietos tenai, ir jis tą dabar šiandieną nori pasėti kitų žmonių širdyse. Kiek daug yra apgaulės, kiek daug nepasitikėjimo. Ir vienintelis dalykas, kas mus gali atitraukti nuo Dievo, tai yra tai, kada mes pradedam abejoti Dievo meilę. Jis nori pasėti tą nepasitikėjimą mūsų širdyse. Ir jis tai daro, pasėdamas nepasitikėjimą brolių sesių širdyse. Todėl mes turėtume būti tie pirmieji, kurie nebijome duoti savotišką avansą pasitikėdami kitų žmogų, pasitikėdami jo gerumu. Ir taip pat būtumėm patys labai patikimi žmonės. Suprasti vienas kito papildymo pareigą tiek bažnyčioje, tiek už jos ribų. Tai dar vienas yra labai svarbus momentas. Mes visi esame labai skirtingi. Ir greičiausiai jūs tą ne vieną kartą pastebite. Vienam patinka vieni dalykai, kitam patinka kiti dalykai. Netgi pamaldų metu mes jaučiamės labai puikiai. Vieni jaučiasi puikiai pašlovinę Dievą, kada pamaldose yra labai daug giesmių. Kiti labai džiaugiasi, kad gali pagarbinti Dievą, kada yra tyrinėjimas giliai ir daug šventas raštas. Dar kiti žmonės daugiau akcentuoja tarnavimą. Bet vienai per kitaip mes esame visi skirtingi. Ir visi esame Dievui reikalingi. Ir toj įvairovėj, tame išskirtinume, mes esame visi sudarantis vieną bendrą visumą. Ir todėl tas papildymas, atpildymas vienas kito ir tokia pareiga bažnyčioje yra labai svarbi. Ir kada mes tai suprantam, suvokiam, mes tada neleidžiam, kad šetonas mus galėtų supiešinti arba kažkokiu tai būdu atsirastų toks nepasitikėjimas. Ir dar vienas momentas, trečias. Žvelgti vienas į kitą taip, tarsi mes matytume patį Jėzų. Atsimenam šventą vakarienę, kada Jėzus parodė savo mokiniams meilę iki galo. Savo meilį iki galo, taip Jonas išsireiškė ir pasakė. Iš tikrųjų jis parodė, kokios jis yra dvasios. Jis yra tas Dievas, kuris nužengė iš dangaus, kuris nusižemino, kuris priėmė žmogaus prigimtį, atėjo ir tam, kad numirtų už nusidėjimą. Jam nebuvo gėda nusilenkti prieš savo mokinių kojas ir numazgoti jas vandeniu. Mokiniai savo širdyje galvo, kad jie yra vertesni. Jie galvo, kad jie yra bent jau šiek tiek vertesnį negu kažkoks tai tarnas, kuris dabar turėtų mazgoti kojas. Bet kada Jėzus atliko šitą darbą, jis pasakė, kad tarnas nėra didesnis už savo šeimininką. Ir jeigu jūs tai elgsitės, būsite palaiminti. Aš manyčiau, kad to dažnai mums galbūt ir pritrūksta. Kada Dievas augina tą mažą meilės grūdelį mūsų širdyse, mums pritrūksta eiti iki galo. Nusižeminti iki galo, padaryti dar vieną truputėlį žingsnelį, atleisti dar vieną kartą savo brolio ar pasiesį, būti kantriems, nuolankiems, nes šito iš mūsų reikalauja Dievas. Taigi žvelgti vienas į kitą, taip tarsi mes matytume Jėzų, yra nelengva užduotis. Aš manyčiau, kad tai nėra lengva, net netikris man. Mums reikia galvoti apie savo brolį arba sesę, kaip apie Dievo šventovę, kurioje gyveno Dievo dvasia. Dievas nori atkurti mumise tą savo charakterį. Patį brangiausią turtą, kurį jis augina ir brandina kiekvieno tikinčio žmogaus širdyje. Kai mūsų viešpats elgiasi su mumis, taip ir mes turime elgtis vienas su kitu. Ir jeigu mums kitą kartą pasirodo, kad gana jau užteks, pabandykime melstis ir prašyti Dievo pagalbos, kad jis mums primintų tas brangias istorijas užrašytas šventame rašte. Kaip Jėzus elgiasi su nusidėjėliais. Ir tada mes gausime galbūt naujų jėgų būti dar kantresniais, nuolankesniais ir geresniais.
Mes patiriame daug sunkumų, kadangi nematome savo artimo Kristaus akimis, kuris gerbia kiekvieną asmenybę. Tarpusavio pagarbos rezultatas suteikimas pirmiausia vieningą dvasį. Visi pabandykit įsivaizduoti, kokia taptų bažnyčia, kada vienas kitą gerbtume taip, tarsi tai būtų pats Kristus. Jeigu vienas kitą mylėtumėm taip, tarsi būtų tai vienintelis žmogus šitoje visoje planetoje. Tai suteiktų mums ir geresnį vienas kito supratimą, norą padėti, išgirsti, patarnauti. Su Dievo pagalba padės mums kitą gerbti labiau negu save. Filipiečiams antrame skyriuje mes skaitome tokius žodžius. Laiškas Filipiečiams, antras skyrius, trečia eilutė yra pasakyti žodžiai. Tegu nelieka vietos vaidams ir tuščiai puikybei, bet nuolankiai vienas kitą laikykite aukštesniu už save. Tai irgi nelengvas uždavinys. Kiekvienams mums yra užduota užduotis laikyti vienas kitą, kaip buvo pasakyta? Aukštesniu už save. Ką tai reiškia? Ne pagal ūgį, kas čia žemesnis, kas didesnis, pridūksiu truputėlį, atsistoja šalia Vladutės. Ne, tai reiškia, kad gerbsiu, mylėsiu, išgirsiu, priimsiu tą žmogų, tai, ką jis sako, norėsiu išgirsti ir suprasti. Anot Pauliaus tarpusavio pagarba skatina geriems darbams. Kada mes gerbėme, kada mes mylime vienas kitą, mes norime daryti gerą vienas kitam ir visiems kitiems. Žodis skatinti reiškia suteikti jėgų kilti aukštyn ir veikti su jėga. Tai yra nuostabu, kada mes galvome apie tą augimą, apie tą paskatinimą ir tai, ką Dievas suteikia į kiekvieno tikinčio žmogaus širdis. Aišku, mes esame visų pirmiausia skatinami mylėti savo artimus. Kaip Jėzus sakė, kad jeigu jūs mylėsite savo artimą, tai ir bus kas? Tai ir bus įstatymo įvykdymas. Jūs atliksite viską, ką reikalauja Dievas, jeigu jūs savo širdyje posėlėsite meilę ir tarpusavio santykius laikysite pačią didžiausią vertybę. Mylėti taip pat ir nusidėjėlį, nes mes esame visi nusidėjėliai, kurie stokoja Dievo garbės. Ir visiems mums reikia dieviškos malonės. Ir kaip maldoje Dieve mūsų mes sakome, ir atleis mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir mes norime, kad mums būtų atleista. Mes taip pat turime mylėti ir prašyti Dievo, kad Jis mums atleistų, taip kaip ir mes atleidžiame savo žmonėms, kurie nusideda prieš mus. Ką reiškia skatinti geriems darbams? Tai visų pirma, galbūt, nešti vienas kito naštą. Galatams laiške, Paulius apie tai kalba. Būtų gerų samariečių. Luko Evangelijoje 10 skyriuje mes skaitome apie tą žmogų, apie tą svetimšalį, kuris nepraėjo matydamas žmogaus skausmą ir jo bėdą. Kiek daug buvo tokių žmonių, kurie praėjo pro šalį, ir kunigas, ir dar kitas žmogus, jie pamatė žmogaus skausmą, pamatė bėdą, bet jie nesureagavo. Jie turėjo savo tikslų, jie turėjo savo ketinimų ir jie pamiršo apie tą gerumą, kad reikia rodyti tą gerumą ir būti to gailestingų samariečių. Bet samarietis, jis buvo iš tikrųjų atsidavęs visą savo širdimi, mylintis žmogus. Jis sumokėjo visą skolą, jis padarė viską, kas buvo reikalinga, kad žmogus nebūtų paliktas gatvėje vienas. Taip ir mes, kada pagalvojom apie savo artimuosius arba žmonės, kurie yra aplinkui mus, tada Dievas paskatina ir įdeda į mūsų širdį kažkokią tai gerumo sėklelę, iš tikrųjų neužgesinkime tos ugnies. Ir leisime, kad tie geri darbai būtų įvykdyti, galbūt kitą kartą netgi ir tarp mus pačius. Dalinti savo tikėjimu su mūsų supančiais. Tai vėlgi padeda mūsų tikėjimui augti. Kada mes dalinamės savo tikėjimu su kitais žmonėmis, mūsų širdis pradžiunga. Ir mes pastebim, kaip mes dar labiau esame įtikinami Dievo meilė ir jo gerumu. Rūpintis vargšais ir sergančiais. Jokūbas savo laiške taip pat kalba, kad mes turime tikrai neplenkti tų žmonių, kuriems ne viskas taip gerai sekasi, kaip galbūt mums sveikiesiams arba tiems, kurie visko turime ir nieko nestokuoja. Mes turime būti taip pat kuklumo, tikėjimo, meilės ir gailestingumo pavyzdžiai. Kada kalbam apie tokius dalykus, kiekvienas iš mūsų galime permąstyti ir pagalvoti, ar visada tokie sektini pavyzdžiai mes esame. Tai darydami, mes pripildome mūsų Viešpaties ir išgelbėtojo Jėzaus Kristaus jėga. Tai padės mums būti pasaulio šviesa ir žemės druska, kaip pats Jėzus mums sakė. Ir galiausiai, bet tai yra ne ką mažiau svarbu, neįmanoma būti tikinčių krikščionių ir tuo pačiu nepaisyti krikščioniškos pareigos. Kiekvienas iš mūsų mes turime savo
atsakomybės, turime savo teisės, mes turime savo pareigas. Todėl mes turėtume nepamiršti, kad tai, ką Dievas mums apreiškia, savo meilę, savo gerumą, mes turime didelę pareigą perduoti tai kitiems žodžiu, savo darbu, savo elgesiu, savo mintimis, pasistengti, kad mes galėtumėm tikrai būti savo dangiškojo Tėvo vaikais. Tai pabaigai aš norėčiau paskaityti Tėvo meilės laišką. Galbūt esat kažkas tai matę internetu, labai gražiai yra ir gražios skaidrės, graži muzika paleista, bet paprasčiausiai aš čia dabar turiu žodžius iš to Tėvo meilės laiško ir prie kiekvienų tų žodžių yra švento rašto eilutės. Aš tų švento rašto eilučių neskaitysiu, bet aš manau, kad jūsų mintyse nuskambės kaip aidu tos mintys, kurios bus paskaitytos dabar tame Tėvo meilės laiške. Ir jūs galbūt prisiminsite tas eilutės iš šventojo rašto. Taigi, mano vaikai, galbūt tu manęs nepažįsti, bet aš tave ištyriu ir pažįstu. Aš žinau, kada tu atsisėdi ir kada tu atsistoji. Aš pažįstu visus tavo kelius. Net visi tavo galvos plaukai suskaityti. Kadangi tu sukurtas pagal mano paveikslą, manyje tu gyveni, judi ir esi, nes tu esi iš mano giminės. Dar prieš sukurdamas įsčiose, aš tave pažinau. Aš iš anksto pasirinkau tave, kai kūriau visatą. Tu netapai klaida, nes visos tau skirtos dienos buvo įrašytos į mano knygą. Tai aš nustačiau tikslų tavo gimimo laiką ir vietą, kur tu gyvensi. Tu esi atidžiai ir nuostabiai padarytas. Aš numezgiau tave tavo motinos įsčiose. Tavo motinos įsčiose aš buvau ta jėga. Aš buvau nesuprastas tų, kurie manęs nepažįsta. Aš nesu tolimas ir atšiaurus, nes aš esu tikroji meilė. Mano troškimas yra apdovanoti savo meilę tave vien dėl to, kad tu esi mano vaikas, o aš esu tavo tėvas. Aš duodu tau daugiau, negu tavo žemiškasis tėvas gali tau duoti, kadangi aš esu tobulas tėvas. Kiekviena tobula dovana, kurią gauni, ateina iš mano rankų, nes aš esu tavo aprūpintojas ir visą, ko tau reikia, pridedu. Aš pamilau tave ištikimąją meilę. Todėl mano planas tavo ateičiai visuomet sklidinas vilties. Mano mintis apie tave yra nesuskaičiuojamos kaip pajūrio smėlio grūdeliai. Ir aš džiaugiuosi dėl tavęs gėdodamas, nesiliaudamas tau daryti gerą. Tu esi mano brangiausia nuosavybė, todėl aš trokštu sustiprinti tave visa savo širdimi ir siela. Bei pasakyti tam nuostabių dalykų ir paslapčių, kurių nežinojai. Jei ieškosi visą savo širdimi, rasi mane, džiaukis manimi ir aš suteiksiu tau, ko trokšta tavo širdis. Nes tai aš dariau tau šiuos troškimus. Aš galiu padaryti nepalyginti daugiau, negu tu prašai ar išmanai. Todėl, kad aš esu tavo didžiausias sustiprintojas. Aš taip pat esu tėvas, kuris guodžia tave kiekviename sielvarte. Kai tu šaukiesi varge, aš esu kartu. Kai piemuo neša ėriuką, tai pašnešiuoju tave prie krūtinės. Vieną dieną aš nušluostysiu kiekvieną ašarą nuo tavo akių ir pašalinsiu visą skausmą, kurį kentėjai šioje žemėje. Aš esu tavo tėvas ir myliu tave taip, kaip savo sūnų Jėzų. Nes Jėzų yra atskleista mano meilė tau. Jis yra tikslus mano esybės paveikslas. Jis atėjo parodyti, kad aš esu už tave, o ne prieš tave. Ir pasakyti tau, kad aš nebeiskaitau tau tavo nusikaltimų. Jėzus numirė tam, kad mes būtume sutaikyti. Jo mirtis buvo aukščiausia mano meilės tau išraiška. Aš nepagailėjau visko, ką mylėjau, kad galėčiau laiminti tavo meilę. Jei tu išpažįsti mano sūnų Jėzų kaip dovaną, tu esi gavęs ir mane. Ir daugiau niekas tavęs neatskirs nuo mano meilės. Ateik į namus ir aš danguje surengsiu dar neregėtą puotą. Aš visuomet buvau tavo tėvas ir visuomet juo būsiu. Klausiu tavęs, ar tapsi mano vaiku. Aš laukiu tavęs. Su visa mano meilė, tėtis visagalis Dievas.
skaitydami tokius žodžius, mes iš tikrųjų norime nieko kito atsakyti. Taip, tu esi mano dangiškas tėvas ir aš noriu būti tavo vaiku. Padėkokime. Mūsų mintis dangaus tėvė. Mes viešpatie džiaugiamės tą privilegiją, kad esame vadinami tavo vaikais. Visagalis viešpatie, ne visada mes taip jaučiamės, kada mes nusigrėžiame tavęs, kada mes ištraukiam savo mažą ranką, Dieve, iš tavo glėbio ir pabėgame savo keliais. Kada mes pasimetame tarp šio pasaulio rūpesčių, visagalis Dieve, tada mes jaučiamės labai blogai. Bet mūsų tėvė danguje, tu esi toks gailestingas ir malonės. Tu nepasmerki mūsų, tu neįsižadi mūsų, bet tavo meilė, Dieve, ir gerumas traukia mus visada sugrįžti į namus. Ir šiandieną viešpatie mes stovime tavo akivaizdoje ir dėkojame tau, Dieve, kad tu esi toks nuostabus ir geras. Ačiū tau, viešpatie, kad tu per savo dvasę veiki kiekvieno mūsų širdį, kad tu mūsų viešpatie kvieti į namus, kad tu mūsų viešpatie nori išmokyti daug nuostabių dalykų ir atverti mūsų akis, kad mes pamatytume, koks esi tu gailestingas, mylintis ir galingas mūsų tėvas danguje. Tebūnie viešpatie tau vienam, šlovė gyrius ir padėka, nes tu esi mūsų Dievas per amžius. Amen. Amen.